Sausio 13 man buvo 13 metų, kai teko stovėti su saugusiais kartu prieš tarybinius tankus. Šildymės prie laužų buvo šalta, taip pat kaip ir šiandien dieną, šiek tiek snyguriavo. Nepamirštu aš tų laikų, bet labai svarbu yra ir prisiminti mum juos visiems kartu. Dėl to ir įsisegiau neužmirštuolės žiedą, atminties, pagarbos ir dėkingumo ženklą Lietuvos žmonėms, kurie kovoja už laisvę, kurią šiandien džiaugiuosi.